visi sugrįžę į mano kanalą. Šiandieną norėčiau jums parodyti, kaip pasigaminti paprasčiausią apyrankę bertą ant gumos. Tai tie, kas esate nauji, sveiki, mano vardas Birutė, aš esu Birutės stiliaus prekinio ženklo kūrėja. Tai norėčiau pirmiausia pradėti nuo priemonių. Tai priemonių mums reikės, kaip žinome, karoliukų. Aš šiandieną darysiu iš tokių karoliukų, jie yra 12 mm dydžio, nors ir atrodo, kad jie labai panašus, bet tačiau atspalviai šiek tiek yra skirtingi ir kadangi norėsiu daryti paprasčiausias apyrankės, tai labai intarpų kažkokių aš nesirinksiu. Dėsiu štai tokius, tiesiog, kad užbaigti gražiai mūsų apyrankę, tai jums matytųsi, jeigu norėčiau dėti pakabuką, tai aš visada labai mėgstu va tokias detalės. Štai. Ir prie jų galima, žinoma, prisegti ten kažkokį tai pakabuką, jeigu norisi, labai gražiai atrodo. Tarkim, ten kaip pavyzdys gėlytė, va, turi tokį ten, kaip, žodžiu, kaip ruošinys čia toksai, tai gėlytė yra toksai kaip tagiukas, kas nori ten šitokių tagiukų galima graviruoti, tai ar tai savo inicialą, ar tai tiesiog, nežinau, ten kam, jeigu dovanų darote, galite vardo pirmą raidę, na, žodžiu, pagal tai, kaip norite. Bet esmė tokia, kad labai iš taip gražiai atrodo, paskui galime dėti, būna kristalo tokį kaip pakabukai, tai irgi iš tiesų labai labai gražiai atrodo, tai dar labai man bent asmeniškai tai yra gražu, nors jau, sako, iš mados išeina, bet vis tiek, tai tokios karūnėlės jau su cirkonio akmenukais, tai irgi labai gražiai, tarkim, viduryje apyrankės įdėti. Aišku, galime varijuoti, galime galvoti įvairiai, galime dėti tiesiog net ir tokias karūnas. Čia yra bronzos spalva, žodžiu. Pagal tai, kaip norime. Aišku, prie šitų apyrankių, prie šitos spalvos, va, būtent tai jau šitos tai idealiai spalva tinka, būtent. Bet ko mes norime, turime paklausti savęs. Jeigu mes norime, kad išryškėtų kažką, tai aš visada renkuosi sidabrą. Sidabras yra universalus. Ko nerekomenduoju ir dar per kiek laiko aš gaminu apyrankės ir šeiva visokius papuošalus kaklo, tai nerekomenduoju dėti auksinių detalių, nes auksinės detalės dažniausiai yra purkštos, dažytos. Žodžiu, ir labai greitai apsitrina, labai greitai pajuoduoja ir, žodžiu, nu, ilgam nešiojimu jos nepatvarios ir bet kokį laką aš purkščiau ar kažkaip visaip, žodžiu, išbandžiau, nu, nelabai įmanoma išgauti tos kokybės, nes sunku, aišku, bandžiau ieškoti ir medicinio metalo pakabukų intarpų ir, žodžiu, visokių kitokių detalių labai sunkiai aš radau. Tai, žodžiu, jeigu kas nors žinote, ar turite ten kur nors AliExpress'e kažkokį, tai ar parduotuvę, ar ką, kur yra būtent detalių, ne pačių papuošalų iš medicininio metalo, nes jisai dažniausiai būna aukso spalvos, bet pačių būtent detalių, tai labai būsiu dėkinga, jeigu komentaro skiltyje man parodysit, parekomenduosit. Tai labai būsiu už tai dėkinga. Dar ką labai mėgstu į apyrankės įdėti tokius intarpus, aš juos taip pat sakausi dažniausiai iš AliExpress'o, nebijokite sakyti iš AliExpress'o, nes tikrai esu atsirinkusi gerus pardavėjus, kur tikrai kokybiškos detalės, žodžiu, ir nerudijančio plieno būna ir visokių tokių, aišku, jų kaina iš karto yra didesnė negu paprastų. Taip pat labai gražiai atrodo tokia va lengta detalė. Na, žodžiu, galima prifantazuoti ir prikomponuoti įvairių detalių. Dėl ko aš labai mėgstu, tarkim, užbaigime dėti detalę, kad jeigu nenori, tarkim, pakabuko, tai va tokia, kur yra pati skilutė, yra didesnė. Dėl ko? Nes kaip
mes rišame mazgelius, gaunasi nemažas mazgelis. Ir man, pavyzdžiui, asmeniškai, kad jeigu gerai surišti, tai netelpa į pačio karoliuko skylutę. Tai nu, man visada jau geriau aš uždėsiu šitą metalinę detalę, ją paruošiu taip, kad jinai kuo mažiau nusidėvėtų ir uždėsiu ją, kad būtų kokybiška, kad būtų patvaru, negu aš rizikuosiu ir dėsiu į karoliuko, žodžiu, patį karoliuką. Tai toliau labai mėgstu štai tokius intarpus. Jie yra su akutėmis, jų yra spalvų, šitas yra juoduotas, yra toksai grinai sidabro, yra auksinių, bet sakau vėlgi auksinių, na, nebent jeigu savo ir tiesiog va, tam kartui, nes tikrai žinokit, porą kartų užsidedi su aukso detalėm ir praktiškai po tavo papuošalo, nes jisai tikrai nusitrina. Tai dar labai vat, gražus yra, aš čia taip aptarsim, parodysim, ką galima panaudoti ir paskui pamokinsiu, kaip pačią apyrankę padaryti. Iš tikrųjų labai geri šitas yra, jeigu būtų įdomu, taip pat komentaro skiltyje parašykite, aš jums įdėsiu AliExpress'e linką, kur galima tokių įsigyti, žinokai, tikrai labai fainai ir labai neblogai nešiojas ir tos karūnėlės, va šitos, aišku, aš visada jas paruošiu, nupurškiu ir visą kitą, tokie va drugeliai, kaip intarpai, juos galima dėti jau į, kaip pasakyti, užbaigiant apyrankę, galima į vidurį dėti, na žodžiu, labai galima įvairiai prigalvoti, labai dabar yra mada, tai va tokių angelo sparnų, jie labai gražiai, tarkim, dėkime va šalia šito karoliuko, ar ne, ir kad mums kaip galva gautųsi kaip tikras angeliukas, mes galime dėti va tokį va, ir žodžiu, gaunam tokį tikrą angeliuką, tai man tai labai labai gražu ir žodžiu, ir labai skoningai atrodo. Dar bandžiau daryti anksčiau tai su kristalais va tokiais, tai žinokit, juos yra būtina klijuoti, ta prasme, jį patį prie metalinės detalės, nes be nešiojant jisai iškrenta, neblogai laiko, dabar bandau surasti, jeigu aš rasiu pas save, ai, va, radau. Tai būtent, va, toksai, jeigu yra skylė, tai, nu, žinokit, neblogai laiko, bet vis tiek, kaip aš sakau, jau geriau apsišarvuoti tą visą, jau geriau padaryti viską kaip reikia, kad kuo ilgiau laikytų, nepamestumėt paskui, jeigu neturėtumėt tokios pačios spalvos, reikia ieškot, sukti galvą ir taip toliau. Tai, ai, dar čia turiu tokių, vat, karūnėlių tagiukų. Na, žodžiu, labai labai fainai, galime visko prigalvoti, priklauso nuo to, ką mėgstame. Tai dar ką labai noriu pasakyti, tai gal pradėkime apie gumas. Tai yra gumos, šitos yra silikoninės gumos. Jų galima, aš tai perku, kad man ilgai laukti iš AliExpress'o, tai aš jas perku Decodei, va čia dar sena jų etiketė yra. Tai žodžiu, yra spalvos, yra juoda ir yra šviesti. Dabar dydžiai. Dydžiai yra 0,6 mm, 0,8 ir 1. Ir taip pat juodų yra, bet dažniausiai, kiek aš dekodėjai buvau, tai yra 1 ir 0,8, 0,6 sunku ką rasti, bet įmanoma. Tai žodžiu, dėl ko yra, aš renkuosi silikoninės gumas. Yra kitokių gumų, kurios yra tokios, kaip pasakyti, kelių pluoštų. Tai žinokit, nuo jos žiauriai trukinėja, nelaiko, atsiprašau, išsitampo ir... Nu, tikrai, aš išbandžiau, tai man šitos, nu, kol kas tai favoritės ir aš kiek bandžius, tai pačios geriausios. Dabar, jeigu, pavyzdžiui, dėtumėt Swarovski kristalą, tai reikia žiūrėti pačio Swarovski karoliuko skilutės dydį, nes ne visada, žinokit, telpa vienetukas prie Swarovski, tai labai atidžiai, kai jeigu pirksit, tai žiūrėkit, nes Swarovski būna mažesnės skilutės. Aišku, būna ir didesnių, bet būna pagrindas mažesnių skilučių. Tai, va, pavyzdžiui, mano šitam, kadangi jisai yra 12 mm, tai aš planuoju dėti net ne vieno, o 0,6 ir dvigubą, kad, nes pats karoliukas jisai yra sunkus. Tai jį, nu, kaip pasakyt, kad gerai laikytų apyrankę, aš geriau uždėsiu dvigubą,
ir, žodžiu, man bus ramiau. Bet tikrai galima, jau jeigu darysit nuo 0,8, nelabai tilps į šitą skylutę, tai tik labai didelėm skylutė, jeigu tik karoliukas, jeigu turi labai didelę skylutę, tai galima dėti dvigubą. Bet jeigu yra mažesni karoliukai, plonesni, nu tarkim, pasižiūrėsim, va tarkim toks, tai yra 0,6, tai drąsiai galim dėti 0,8 ir mums tikrai, tikrai pakaks čia. Tokio stiprumo nereikia, nes pats karoliukas nėra sunkus. Tai vienetukas, tarkim, nu tai žiūrim pagal spalvą. Jeigu tamsi apyrankė, tai dedam geriau juodą, nes nu man gražiau, tarkim, kaip pasitempia. Ir jeigu tokia va pavyzdžiui, tai aš nu juodos nedėčiau, nes nu nelabai atrodys kaip. Tai aš labiau dėčiau šviesą, bet tarkim, jeigu darot juodą, tai tikrai nu nepatingėkit, nusipirkit juodą ir daug skoningiau, daug gražiau ir žodžiu, kaip pasakyti, profesionaliau atrodys. Tai gumos, apie gumas tiek, tada įrankiai, tai labai paprasti žirklės, aš turiu tokias žirkles, galite naudoti paprasčiausias žirkles, tai nėra svarbu, nes mums tik reikia nukirpti. Dabar uždėti pakabukus ir visa kita, tai yra tokios žnyplytės, jos yra apvalios. Ir yra, jeigu reikėtų nukirpti kažką metalinio, ten tarkim, jeigu norim uždėti mes ten, tarkim, prie to tagiuko karoliuką, tai jau reikėtų dėti į vinuką, jį ten užlenkti, nukirpti ir, žodžiu, apdirbti. Galėsiu jį taip pat parodyti jums. Ir tada mums pačiai apyrankiai reikėtų centimetro pasimatuoti. Aš visada matuoju ir žodžiu, jeigu, tarkim, jūsų riešas, nu dabar, tarkim, mano riešas, ar ne, yra, tai pasimatuosim, yra 17 centimetrų, tai jeigu dabar kaip dėti tą, kiek uždėti, kad būtų laisvumas apyrankiai. Tai dabar, jeigu darytume iš karoliukų, kurie yra iki 0,8 dydžio, 0,08, 0,6 ir 0,4, tai dedam ne daugiau centimetrą. Nes paskui labai labai laisva, žodžiu, ir būna dažnai užkrentančia, žmonėms nepatinka ir gal jums pačiai nepatinka. Aišku, jeigu mėgstat, kad taip, kaip sako, ir sukinėtųsi, galima daryti. Bet dabartiniam, kaip mano, yra tokie dideli karoliukai. Tai aš visada dedu 1,5 cm. Tai tikrai, žinokit, užtenka to uždėjimo ir būna kaip tik apyrankė. Tai dabar kaip ir viskas, tai pradėsime daryti ir tada viską aš jums Tai paaiškinsiu. dabar atsikirpau Tai gumos, dvigubą gumą 0,6 dėsim milimetrų. Tai maždaug, jeigu taip žiūrint centimetrais, tai apie 27 centimetrai. Dabar, kadangi apyrankę darau ne savo, o savo sesei, jinai labai turi smulkų riešą, jos riešo apimtis yra apie 16 centimetrų, tai reiškia, aš uždėsiu, turėsiu daryti 17,5 centimetrų ilgio apyrankę, tik nepamirštam įvertinti, kad jeigu mes padarysim, kad visi karoliukai iš karto bus 17, tarkim, su puse, tai jeigu mes dėsim užbaigimui intarpą, kaip pavyzdžiui, na, tarkim, paimkim šitą bitę, tai pasižiūrėkit, bitės pats tas plotis jau yra centimetras. Tai gaunasi, kad mum apyrankė gausis nebe 17,5, o 18,5. Tai tą turim įvertinti ir neperdėti per daug karoliukų. Tai merkime dabar karoliukus, kadangi jinai nori paprastų be visiškai jokių intarpų, be nieko, tai labai greitai mes čia padarysim. Tai veriame karoliuką, žodžiu, ir žiūrėsime bendrą vaizdą. Tai dabar šitus karoliukus aš pirkau Gariūnuose. Tikrai jų yra, ir vėl aš sakau, kaunietėms deko deiveriame LT. Yra netgi nelabai faina vieta, ten tokių turi
įdomesnių detalių, tai turi Vilijampolės turguje, jeigu žinote, yra ten irgi, jie man atrodo internetinė parduotuvė, lyg tais Džiavel turi, Džiaverly ar Džiavel.lt, įdėsiu į aprašo skiltį jums pačios parduotuvės nuorodą. Paskui bazėje yra tikrai naujų atsidariusių, ne tik tai Veriame LT arba Dekodėje, yra dar, man atrodo, lyg tais The Art ar Daiva Beauty, kažkaip taip ten užsivadinus. Bijau, žinokit, jums sumeluoti, bet tikrai yra, reikia tik pavaikščioti, nepatingėti ir tikrai, tikrai rasite. Tai iš tikrųjų stiklo karoliukų žiūrėkite, jeigu imtumėte matinius, tai labai su matiniais, iš viso su stiklo vat, karoliukais, perliukais, kaip sakom. Tai reikia žiūrėti labai atsargiai, jie iš tikrųjų labai labai nusinešioja, nusitrina. Aš kaip pirmą kartą dariau, man atrodė be proto gražios spalvos, pastelinės ir rožinė ir buvo žydra tokia pastelinė, labai graži. Bet žinokit, padariau ir du užsidėjimai ir tiesiog nuėjo visa spalva. Liko paprastas baltas karoliukas, tai iš tikrųjų žiauriai nusivyliau. Buvo liūdna, bet ką darysi, teko nemažai karoliukų išmesti, nes jie tiesiog nusinešioja. Ir tas pats su matiniais, tai kažkaip, jeigu jau nori tų pastelinių spalvų, tai geriau pasieškokit, tikrai yra ten, ar tai žadeito yra, man atrodo, lyg tai sintetinio turkio, tokių gražių spalvų yra, bet vėlgi ir žadeitas, tarkim, jeigu aš pirkau irgi bazėje vienoje parduotuvėje, tai, nu, žinokit, ten irgi toks vaizdas, kad ten kaip kokiu būtų laku nupurkšta ar kuo, ir gavosi taip, kad, nu, baisiai atrodė, nusitrynė ten viskas, tai žodžiu, renkantis karoliukus, žiūrėkit labai atsargiai, tiesiog, dažnai klauskit pardavėjai, jos tikrai pasako, kaip nešiuosi karoliukas, nes būna dažnai, kad pačios ten, žodžiu, gamina tos rankdarbius, tai tikrai jau geriau paprašykit patarimo, jeigu ar tai galite ar komentaro po mano video kelti, ar tai man žinutę parašyti, tikrai pasidalinsiu informaciją, tai tokia, žinotinė, kaip pasakyti, netarnybinė paslaptis, tai tikrai padėsiu ir visa kita. Tai dabar beveriant, bešnekant, tai gavau 17 cm, kadangi aš dėsiu užbaigimą tokį paprastą, tai jisai gaunasi beveik pusę centimetro, tai ir gausis mūsų tas 17,5 cm. Tokia, pamatysite, tai praktiškai atrodo kai vaikiška, na tokia. Bet dėl ko reikia daryti, nesakau, didesni karoliukai, jie, nu, ant riešo bus kaip tik. Tai dabar ir rišimas. Tai rišame, aš darau mazgiuką taip. Du kartus, vienas kartas, antras kartas, užrišu. Dabar jeigu sukau užrišimą į šitą pusę, tai dabar viengubą mazgą rišiu į tą pusę. Tai reiškia, kad jeigu šita pusė ėjo va taip, tai jau dabar aš ją darysiu į šitą pusę va. Jeigu aišku, slysta ta guma. Taip, dabar užrišom. Kadangi šitas, va, būtent intarpėlis, jis nėra žiauriai, nu, ta prasme, labai didelio skersmens jos skylutė, tai dar vieną kartą padarysiu viengubą ir viskas. Jeigu turime didelę skylutę, tai rekomenduoju du kartus pakartoti. Tai vieną kartą dvigubą atgal vieną ir dar kartą dvigubą į vieną pusę ir viengubą atgal. Žinokit, tada tikrai, tikrai tvirtai laikosi ir viskas būna gerai. Žodžiu, jeigu trūksta grandinėlė, tai kitoj vietoj, bet ne ten, kur surišimas. Tai nukerpam dabar. Sufokusuos, tai maždaug tiek paliekam, nukerpam. Ir aš mėgstu visada paklijuoti šitą vietą, kad mums
neišsitampytų, nes guma bet kokiu atveju, kai tempinai mėgsta išsardyti, tai kad mums to nebūtų, čia dar galime patrumpinti tuos, tai aš visada paklyjuoju. Klyjuoju labai paprastai, pirštu, tiesiog užtepam, kad nu, va tokį žirniuką paėmėm. Aš dabar, kaip ir minėjau, kitose savo video bandau šitus naujus klyjus, E6000 su pliusu. Kol kas kiek bandžiau, žinokit, bandžiau net klyjuoti ir paskui atplėšti, nu tai labai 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 sunkiai ten atsiplėšia, tai panašu, kad laikys gerai. Na ir va, užtepėm, įtraukėm ir paliekam. Paliekam ramybėje tol, kol jie sudžius. Kaip ir minėjau, nelendam ten, žodžiu, nieko nedarom. Tai dabar mano sesuo nori tokių trijų, tai pagaminsiu ir tada pereisime prie kitos spalvos.